Labas vakaras, Sport 1 televizijos žiūrovai. Ką tik jūsų dėmesį stambių planų buvo parodytas Tomas Dimša ir tai reiškia, kad mes šį krepšininką kartu su jo atstovaujama Treviso komanda turėsime galimybę stebėti Italijos čempionato rungtynėse prieš Trentino ekipą. Tikėkime, kad šį dvikovą padovanos tokių pat gražių emocijų, bet apie tai po tylos minutės. Ir vakar rungtynėse buvo tylos minutė, taip kad kiekvienos turo rungtynės pasitinkamos būtent taip. Tomas Dimša ir vėl mūsų ekranuose. Treviso komanda sezoną pradėjo dviem pergalėmis, bet po to patyrė du pralaimėjimus prieš Neapolį ir prieš Sasarį. Savo ruoštų Trentino ekipa sezoną pradėjo dviem pralaimėjimais, dviem lygos mohikanams, Bolonijos Virtus ir Milano Armani klubams, o po to buvo užtikrintai nugalėta Kremona ir buvo įveikta Reggio Emilio komanda. 2-0 rungtynių pradžioje. Treviso krepšininkai atsidarė pirmieji šiose rungtynėse. O prieš tą tylos minutę, kai minėjau, kad norėtųsi būti, kad būtų kažkas panašaus į vienas jau įvykusias rungtynes, tai turėjau omeny Neapolio klubo pergalę prieš Bolonijos Virtus. Netikėtai pasibaigus dvikova, netikėtai Arno Veličkos komandos iškovota pergalė. Čia 4-0. Labai užtikrintai svečiai pradėjo rungtynes. Michalas Sokolovskis ir Henris Simsas yra pelnę po 2 taškus. Čia vėl apsigina svečių komanda ir išeina į pozicinį puolimą, metimas iš tolimos distancijos ir 3 taškai. Nikola Akelė kala dar vieną tolimą bombą į varžovų krepšį ir pernelyg lengvai leido įgyti pranašumą priešininkams aikštės šeimininkai. Čia Jonathanas Williamsas, Cameronas Reynoldsas, Diego Flakadori, Wesley Saundersas ir Jordanas Carolinas. Tokių 5 rungtynes pradėjo aikštės šeimininkai. Tomas Dimša, Nikola Akelė, Michalas Sokolovskis, Henris Simsas ir Deveinas Rasilas. Tai yra aikštės šeimininkų 5. Kaip greit suteikė varžovams pranašumą, taip greit praktiškai jį ištirpdė aikštės šeimininkai. Flakadori metimas iš vidutinio nuotolio ir kamuolys krepšyje 5-7. Čia nepavyksta atsakyti Simsui taikliu metimu. Greitas puolimas ir Saundersas turėjo tobulą galimybę išlyginti rezultatą, bet to nepadarė. Labai labai greitas krepšinis rungtynių pradžioje. Ir tikėkime, kad toks greitas jis išsilaikys ilgą laiką. 20 sekundės dalis buvo likusios iki atakai skirto laiko pabaigos ir tuomet užfiksuota pražanga. Ir 2 baudų metimai. Jordanas Carolinas stoja prie baudų metimo linijos.
Maksimilianas Menetis treniruoja Treviso komandą, Emanuele Molinas treniruoja Trentiną. Na, kaip tik abiejų komandų treneriai mums buvo parodyti. Iš pradžių Trentino, po to ir svečių komandos, dar net ir peržiūra reikalinga, bandant paspręsti, ar švari pražanga, ar vis tik turėtų būti nesportinė. Ir dar kartelį mes savo ekranuose matome šią situaciją. Nu, turbūt nebus nesportinės pražangos. Tik, ai, gali būti kitas dalykas peržiūrėtas, ar pražanga dar buvo, ar pražanga dar buvo nepasibaigus atakai skirtam laikui. Negaliu taip tiksliai pasakyti, ką bandė rungtynių arbitrai, bet faktas tas, kad Carolinas prie baudų metimo linijos ir jis turėjo progą išlyginti rezultatą. Vienas tikslus baudos metimas, 6-7. Paskutinė atkarpa labai užtikrintai žaidžia Trentino krepšininkai. Nuo minus 7 iki minus 1. Čia iš tolimos distancijos metimas, atrodo, kad nusiteikė greitą krepšinį demonstruoti abiejų ekipų nariai. Ir dėl to tas žaidimas yra gražus, dėl to ir rezultatas keičiasi pakankamai dažnai. Sokolovskio tritaškį Flakadori atsakė taikliu metimu. Dimšos perdavimas kiek atgal, vėl gražiai vaikščioja kamuolys. Dimša. Tomas Dimša iki galo, gerą galimybę turėjo lietuvis, nepataikė, bet papildomas šansas susikurtas ir Nikola Akelė pelnė 5. tašką. Du svečių komandos žaidėjai turi po 5 taškus, pelnė sužaidus vos 3,5 minutės. Čia klysta aikštės šeimininkai ir buvo sumanimas į greitą polimą pereit. Nu, dar negrįžo vienas varžovų žaidėjas į gynybą, reikia tuo naudotis. Henry Simsas viską tiksliai įvertino dabar ir 2 taškais didina komandos pranašumą. 14-8. Čia iš vidutinio nuotolio atsakymas. Jeigu taip ir toliau rinks komandos taškus, mes gali būti, kad matysime abi sumetusias po 100 šį vakarą. Aišku, nelabai tikiu, kad būtent tokiu tempu pavyks visą laiką mėtyti tuos metimus. Čia Dimša perima kamuolį, jo perdavimas atgal, Dimša iki galo. Tomo pirmieji taškai šiame susitikime, Tomas Dimša. O prieš tai turėjo galimybių pasižymėti, tačiau ankstesni epizodai taškais nevirsdavo. Klysta aikštės šeimininkų komanda. Reikia pripažinti, kad pirmajame kelinį geresnė ekipa yra iš Trevizo. Šešiolika-10. Per 5 kėlinio minutės sugebėjo 16 taškų susikrauti Tomo Dimšos atstovaujama komanda. Dabar lietuvio rankose kaip tik kamuolys iš labai toli atakuoja Tomas Dimša.
Šiaip turi gerą ranką ir gali net ir tokius metimus pataikyti. Na, o čia įspūdingiausias rungtynių epizodas. Carolinas galingų dėjimų mažina komandos atsilikimą. Per plauką nuo klaidos. Stik su kamuoliu lieka Trevizas ir du taškai Nikola Akelė. Šiandien jau 7 taškus yra pelnęs šis krepšininkas. Vidutiniškai tik po 6,5 jis renka šiame čempionate. Bet labai panašu, kad po šių rungtynių tas vidurkis gerokai padidės. Nes vidurkį jis jau dabar yra surinkęs. Čia pražanga. Ir yra toks reikalavimas skirti nesportinę pražangą. Na, kalbant apie Tomą Dimšą, tai jis vidutiniškai po 12,5. O panašu. Jeigu arbitrai nuspręstų skirti nesportinę pražangą, Dimša stotų mesti 2 baudos metimo. Taip, peržiūrės šią situaciją arbitrai. Keitimai abiejose komandose. Sakykime, taip ant ribos šis epizodas. Mums jo nerodo daugiau arbitrai. Iš reakcijos nesportinė pražanga. Dabar jau matome ir Tomą Dimšą stojantį prie baudų metimo linijos. Galimybė pagerinti jau dabar savo pelnytų taškų statistiką. Dar kartelį pakartosiu po 12,5 taško per pirmas 4 rungtynes nacionalinėme čempionate rinko Tomas Dimša. Europoje jis žaidžia dar užtikrinčiau. O dabar abu taiklus baudų metimai leido jam padidinti ekipos persvarą. Labai labai rezultatyvų pirmąjį kėlinį turi svečių atstovai. Vėl Dimša iki galo ir 6 Tomo taškas. Jis prisijungia prie taip įspūdingai žaidžiančių Nikolos Akelės, Mikalo Sokolovskio ir Henry Simso. 22 taškai per mažiau nei 7 rungtynių minutės. Ir labai greitas Trentino komandos atsakymas. Šiandien gynyba tikrai nėra svarbiausias dalykas. Dimša iš toli. Nepavyksta Tomui dar labiau pagerinti savo statistinių rodiklių ir tuo pačiu nepavyksta pagerinti komandinių rodiklių. Čia pražanga, antroji komandinė pražanga. Mažiau nei 3 minutės užbaigti pirmąjį kėlinį. Viso labo 2 komandinės pražangos svečių pusėje, viso labo 1 komandinė pražanga aikštės šeimininkų pusėje. Pražanga puolime, na dabar jau ir abi komandos yra pažeidusios taisyklės po 2 kartus. Beje, turbūt pirmas kartas šiuose rungtynėse, kai kai abi komandos sugeba tuščiai užbaigti savo atakas. Tiek vienoje, tiek kitoje aikštės pusėse taškai nebuvo pelnyti. Na ir minutę laiko nesikeičia rezultatas. Tas irgi yra labai keista. Dimša.
Jo perdavimas Davidai Kasarinui ir čia sudėtingas Nikolos Akele metimas. Du pelnyti taškai, 24-16 minutės pertraukėlė. Pirmoji minutės pertraukėlė šį vakarą. Grįžtame atgal į tiesioginę transliaciją. Treviso komanda labai užtikrintai pradėjusi šias rungtynes. Yra susikrovusi 8 taškų persvarą prieš aikštės šeimininkus. Likus žaisti 2,5 minutės iki pirmojo kėlinio pabaigos. Metimas iš tolimos distancijos, nepavyksta pataikyti metimo, na, anksčiau ar vėliau turėjo truputėlį prislopti tas milžiniškas taškų rinkimas tiek vienoje, tiek kitoje aikštės pusėse. Iš tolimos distancijos tikrai labai geras šansas. Bet jis lieka neišnaudotas. Na ir čia labai lengva galimybė sau susikūrė ir taškais paverčia Maksimilianas Ladurneris. Tokių situacijų, kai visiškai nesudirba gynyba, mes matėme ne vieną. Trentino ekipa krepšį atakuoja kol kas 78% tikslumu. Na, o Tomas Dimša pelnės 6 taškus. Sėdasi ant atsarginių suolo. Tikrai gerai pasidarbavo lietuvis. Be jokios abejonės jį dar išvysime šiame susitikime ir poilsio minutės labiausiai priklausys nuo to, kaip seksis žaisti komandos draugams. Trečioji komandinė pražanga, prasidėjus jau paskutiniai pirmojo rungtynio ketvirčio minutei. Čia iš tolimos distancijos netikslų šūvis, papildoma galimybė ir bus du baudų metimai. Labai užtikrintai baudas meta aikštės šeimininkų komanda, nors su tų metimų dar nebuvo daug. Galbūt truputėlį persistengiau su tuo užtikrintumu. Nes pataikyti antrojo mėginimo nepavyksta. Vis tik šioje situacijoje nebuvo to blogo, kas neišeitų į gerą. Williamsas 2 taškais priartina savo komandą iki 3 taškų skirtumo. Tokio mažo jo nebuvo seniai, o čia vėlgi labai labai lengvas Jordano Bortolani prasiveržimas ir pelnyti taškai. Čia metimas iš tolimos distancijos netikslus, dar vienas dvitaškis irgi netikslus ir po pirmojo kėlinio 26-21 pirmauja Treviso komanda.
Prabėgo 2 minutės skirtos atskirti pirmąjį ir antrąjį kėlinius. Italijos čempionato dvikovoje tarp Trentino ir Trevizo komandų. Ir mes vėl tiesioginėje transliacijoje antrąjį kėlinį, turėdami kamuolį savo rankose, pradeda aikštės šeimininkai. Ir čia yra pražanga. Nenori su to sutikti Aaronas Jonesas, bet jam jau užfiksuotas antrasis taisyklių pažeidimas. Jis tampa pirmuoju krepšininku šioje dvikovoje, turinčiu dvi pražangas. Na ir labai greitas keitimas, veikiausiai dėl tos antrosios pražangos yra sodinamas Aaronas Jonesas. Na, aikštės šeimininkai vėl prie baudų metimo linijos. Cameronas Reynoldsas, pirmasis jo taškas, ką tik buvo pelnytas. Pelnytas ir antrasis taškas, 3 iš 4 baudos metimų pataikė šis žaidėjas šioje dvikovoje. Na, o Trevizo komanda vos nesuklydo, galiausiai 24 sekundės atakai baigėsi ir nieko tokio įdomesnio sukurti nepavyko. Čia mes matome klaidų skaičių, žymiai didesnis jis yra aikštės šeimininkų dispozicijoje. Na, pataikyti dar sykį nepavyksta Trentinui. Gerokai sumažėjęs rezultatyvumas, nors žaidimas ir toliau yra labai labai greitas. Iš tolimos distancijos šūvis, galimybė apskritai panaikinti deficitą, netikslus metimas. Na, ir po to metimo dar bandymas atkovoti kamuolį irgi baigėsi niekuo. Kai žaidė be jų komandų startinės sudėtis, tikrai kokybiškesnį krepšinį demonstravo abiejų komandų krepšininkai. Iki galo netikslus bandymas. Henris Simsas labai neblogai pradėjo rungtynes. Henris Simsas dabar porą epizodų nebuvo jam smagių, lygų 26-26 arba antrajame kelinį 5-0 Trentino naudai. Grįžtame po minutės pertraukėlės, labai greit jos prireikė svečių komandos treneriui Massimilianui Menečiui. Be abejonės matyti nesugebančio užpulti komandą yra ne kažką jam. Bortolanės 3 taškai, pirmieji Trevizo komandos taškai antrajame rungtynių kelinį. Na ir čia mūsų ekranuose tritaškių statistika.
O čia fiksuojama pražanga ir Reynoldsas dar kartelį stos mesti baudos metimu. Tai jau bus trečias kartas, kai o penktasis aikštės šeimininkų numeris. Nebus trečiojo karto. Teisėjai nusprendė, kad prieš metimą buvo pažeistos taisyklės. Truputėlį paskubėjau su tuo vertinimu, kuris beje antrajame kelny jau buvo priimtas šio krepšininko naudai. Į kontrataką bėga aikštės šeimininkai ir dar du taškai, kurios pelno Jonathanas Williamsas. Iki septynių jis didina savo statistiką ir jis tampa rezultatyviausiu aikštės šeimininkų krepšininku. Pats atkovojęs kamuolį po varžovų krepšiu. Tokiais atvejais sakoma nuo kranto iki kranto. Per visą aikštę persivarė kamuolį ir galiausiai iš po krepšio sugebėjo pelnyti taškus, vėl iki minimumo sumažindamas savo komandos atsilikimą. Dvitaškių pataikymo procentas, tikrai labai aukštų procentų atakuoja abiejų komandų krepšininkai. Na, o čia dar viena klaida. Auga, tikrai auga svečių komandos klaidų skaičius ir aš dar kartelį grįšiu prie to, kad be starto sudėties žaidėjo yra sudėtinga svečių komandai. Na, čia dar viena pražanga ir dabar jau tikrai bus metami baudų metimai ir galimybė įsiveržti priekį po labai ilgo laiko. Diego Flakadori. Mūsų ekranuose prie baudų metimo linijos, būtent jis atakuos krepšį iš šios distancijos. Diego Flakadori ir Cameronas Reynoldsas kol kas žaidžia be keitimų. Tomas Dimša, pabuvęs ant suolo 4 minutės, grįžta į aikštę, nes tiesiog reikia to. Flakadori pataiko pirmąjį baudos metimą, 7 jo taškas, ir pataiko antrąjį metimą, 8 jo taškas, 30-29 priekyje Trentinas. Jo, taip sėkmingai žaidė pirmajame kelinį, taip galingai rinkė taškus. Pristojo ir gerokai pristojo svečių komandos krepšininkai dabar. Dar viena klaida ir tą sustojimą lemia be jokios abejonės klaidos. Čia pražanga fiksuojama, tad taškai nebus įskaityti, dar du baudų metimai. Labai lengvai suprato, ką nori daryti Michalas Sokolovskis, labai lengvai suprato Desonta Bradfordas ir jis prie baudų metimo linijos. Ketvirtoji svečių ekipos pražanga per 3,5 minutės, tikrai labai labai greit pažeistas komandinis pražangų limitas, pačiam Bradfordui nepavyksta atsidaryti dar šį vakarą. Jo galimybė pelnyti pirmąjį tašką. Aš tai dabar vidutiniškai po 8 taškus per kiekvienas rungtynes renka jis. Ta, kad pasiektų tą vidurkį, dar turės padirbėti. Ir dar kartelį klysta. Tik su 3 taškais antrajame kelinį lieka svečių komanda. Kaip viskas gali kardinaliai pasikeisti per trumpą laiką? Atrodytų, komanda žaidžia kone tobulai. Čia žingsniai fiksuojami.
jau perimus kamuolį. Na, tiesą sakant, susidarė ir man įspūdis, kad Nikolo Akelė nesumušė kamuolio prieš žengdamas pirmuosius žingsnius. Ir arbitrai tą užfiksavo. Čia netaip paprastai įsimest kamuolį iš už galinės linijos. Tokiu būdu bandant pratęsti ataką. Metimas iš tolimos distancijos, netikslus. Vėl kovo laimi aikštės šeimininkai. Reynoldso 2 taškai ir Cameronas Reynoldsas. Pirmas jo pataikytas metimas iš žaidimo. Minutės per traukėlę aikštės šeimininkai tolsta. Grįžtume atgal į rungtynes 33-29. Na, jeigu žiūrėtumėm tik į tai, kas atsitiko antrajame kelinyje, tai 12-3. Tame antrajame kelinyje geresnė komanda yra iš Trentino. Tolimas metimas, beje, vienintelių Treviso taškų autorius antrajame kelinyje Giordano Bartolani. Šį kartą jo metimas iš tolimos distancijos tikslo nepasiekė. Metimas iš tolimos distancijos, netikslus. Ir čia labai užtikrintai Akelė nusima kamuolį. Tai yra trečiasis jo atkovotas kamuolys. Tomas Dimša negauna kamuolio. Na ir šiuo atveju turbūt, kad teisingai jo negauna. Henris Simsas nusikala... nusikasa kelią link varžovų krepšio, atsiduria visiškai vienas po juodą dar kartelę. Rizikavo užsidirbti pražangą puolime Henris Simsas ir nors prašė techninės pražangos Trevizo atstovai varžovui už vaidybą, bet čia reikia pripažinti, kad kontaktas šioks toks buvo. Po labai ilgos pertraukos pavyksta Trevizo krepšininkams pasižymėti, pavyksta sumažinti deficitą. Penktasis ekipos taškas, čia metimas iš toli netikslus. Bandymas ketvirtą kamuolį atkovoja Nikolo Akelė. Ir pagaliau Tomas Dimša gavo prisiliest prie kamuolio, čia ne, turbūt, kad nebus įskaityti taškai, Carolinoje fiksuojama pražanga ir dar kartelį Simsas bando vienas pralaužti varžovų gynybą, toks žaidimas jam duoda rezultatą, tad kodėlgi taip nepadarius. Dimša. Iš arti pasitinkamas Tomas Dimša. 5 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Bet taip nebevaikšto gerai kamuolys, kaip vaikščiojo pirmajame kelinyje. Nu, čia dar ir klaidų yra tiek vienos, tiek kitos komandos. Diego Flakadori, ką tik buvo mūsų ekranuose, jau 16 minučių praleidęs aikštėje, būtent tiek, kiek yra prabėgę šioje dvikovoje. Reikia galvoti apie atakos pabaigą, daug klaidinamų judesių, sėkmingai gynėsi Dimša, bet
net ir to, ne ta žodis, ne tai, kad sėkmingai, bet gerai gynėsi Dimša, bet sėkmės net ir tas geras žaidimas negarantavo. Čia iš tolimos distancijos šūvis, nepavyksta pataikyti metimo, 35-31. Po truputėlį artėja pirmoji rungtynių pusė prie pabaigos. Nu, čia gynyboje užtikrintai sustovi Trevizo ekipa, galimybė pereiti kontrataką, turėjo kiekybinę persvarą ir ją išnaudoja priversdami prasižengti aikštės šeimininkai. Bradfordui fiksuojama asmeninė pražanga. Na ir stos prie baudų metimo linijos Mikalas Sokolovskis. Nepavyksta net ir nuo baudų metimo linijos pataikyti, labai susikaustę kažkokie antrajame kelinį ir Trevizo atstovai. Per pirmąjį kelinį pelnė 26 taškus, per antrąjį kol kas tik 6. Ir kaip gražiai vaikščio kamuolys tame pirmajame kelinį, taip dabar jis nebevaikšto. Ir čia beje reiktų pažymėti, kad kalbu apie abi komandas. Metimas iš dviejų taškų zonos, netikslus bandymas, vėl užtikrintai ima kamuolį po savojų krepšių Simsas. Ir jį gauna kitoje aikštės pusėje. Simsas vienas pats iki galo. Atrodo, tiki tuo, ką daro Simsas. 35-34, po to Simsui pražanga. Nepastebėjau, kas čia nutiko. A, štai šis epizodas. Tai nesportinė pražanga nubaustas Simsas. Taip, nesportinė pražanga ir tai reiškia du baudų metimus. Na, suvaidinta buvo neabejotinai šioje situacijoje. Kontaktas šioks toks buvo, bet tikrai ne toks, kad labai jau būtų skaudėję ir būtų reikėję tiek pagalbos, kaip kad bandė parodyti Trentino ekipos atstovas. Bus peržiūra. Tikrai nemanau, kad bus pakeistas sprendimas. Dar kartelį šis epizodas, šiaip iš to pirmojo pakartojimo labai gerai viskas matėsi, iš čia tikrai nieko nesimato. Sudavė Simsas taip, na bet jau taip kaip krito Jonathanas Williamsas, atrodo, kad tas smūgis buvo labai stiprus. Laukime arbitrų sprendimą. O jis yra... Atrodo, kad gali būti nesportinė pražanga pakeista į paprastą pražangą, ar ne? Sunku pasakyti, ką čia dabar yra sugalvoję teisėjai, ne, kad nesportinė pražanga lieka turbūt yra faktas. Čia mūsų ekranuose Henris Simsas, 8 taškus pelnęs krepšininkas ir kurį laiką
niekas nevyksta aikštėje. Na, Jonathanas Williamsas turi galimybę pagerinti savo komandinę visų pirma, o po to ir asmeninę statistiką. Pavyksta pelnyti vieną, pavyksta pelnyti ir antrąjį tašką baudos metimu. Nersėdas ant suolo iškart Jonathanas Williamsas po tų taiklių baudos metimų. Jis su 9 taškais yra rezultatyviausias savo ekipos krepšininkas. Man atrodo, jau pasibaigus laikui buvo išmestas kamuolys. Taip nebūtų įskaityti taškai, net jeigu dabar būtų Saunders, po Saunderso metimo kamuolys perskrodęs tinklą. 24 sekundžių atakai neužteko, kas pirmajame kelnyje atrodytų tiesiog neįtikėtina. Labai rizikingi perdavimai. Pavyksta priimti kamuolį šiaip netaip Kasarinui. Dimša. Nėra šansų Dimšai išmesti kamuolio, bet yra šansas jį prarasti. Bet ir tuo šansu pasinaudoja Tomas Dimša. Klaida, kuri dovanoja galimybę vėl aikštės šeimininkams. Laisvas Štoli Saundersas. Netikslus metimas pasiseka Trevizui. Jog nebuvo nubausti dar labiau, čia iki galo. Trečioji komandinė pražanga. Tokia privilegija pažeidinėti taisyklės dar turi Trentino atstovai. Gerokai prieš metimo fazę pažeistos taisyklės. Labai protingas, labai teisingas sprendimas, kuris leido sugrįžti komandos draugams į gynybą. Kasarinos vienas pats dabar bandė paspręs dalykus, nepavyko, kito aikštės pusėje šūvis iš tolimos distancijos, labai netaiklus, na, ir kardinaliai skiriasi pirmasis ir antrasis keliniai. Pirmajame mes matėme taškų lenktynes, antrajame mes taškų iš vis beveik nematome. Dimša atitlieka perdavimą Sokolovskiui, šis meta laisvas, šis meta netaikliai. 16-8. Toks yra antrojo rungtynių kėlinio rezultatas. Sunku suvokti, kad jis toks yra. Dabar reikėjo greito perdavimo. Reikėjo, tačiau nepamatė bėgančio į priekį ir pabėgus jau į priekį komandos draugo Michalo Sokolovskio kiti Trevizo krepšininkai. Pražanga ketvirtoji komandinė. Maksimilianas Ladurneris pažeidžia taisyklės. Na ir abiem komandom po ataką pirmoje rungtynių pusėje. Dimša. Čia geras perdavimas po krepšiu, gal kiek rizikingas, nes bet kas iš varžovų galėjo kištelti ranką, bet šiuo atveju rizika pasiteisino. 36-37, minus vienas žiūrint į svečių pozicijos. Čia iš tolimos distancijos dar vienas blokas ir įpusėjus rungtynėms vieno taško skirtumu laimi Trentinas. Kardinaliai skirtingi keliniai, o kokie bus trečiasis ir ketvirtasis, mes sužinosim jau po ilgosios pertraukos.
Grįžtame atgal į tiesioginę transliaciją. Italijos krepšinio čempionato rungtynės, kuriuose Trentino komanda pirmauja prieš Trevizą rezultatu 37-36, nepaisant to, kad po pirmojo kėlinio buvo atsiliekančių vaidmenį. Na ir labai labai du skirtingi keliniai. Pirmajame rezultatyvi ataka keitė kitą rezultatyvę ataką. Antrajame kelinį labai stipriai padidėjo klaidų skaičius ir antrasis kelinys toks buvo labiau broko kelinys, netaiklių metimų kelinys, kaip beje dabar ir pirmoji galimybė trečiajame kelinį pelnyti taškus. Jonathanas Williamsas buvo visiškai laisvas prie trijų taškų zonos, tačiau kamuolys į krepšį neįkrenta. 2 iš 12 tolimų metimų pasiekė tikslą, kalbant apie aikštės šeimininkus. Na, o čia nelengvas Diego Flakadori metimas. Jis per pirmus du kėlinius sužaidė net 18 minučių. Praktiškai be keitimo žaidė jis. Čia gražiai vaikšto kamuolys. Tomas Dimša iš toli. Reikia pataikyti tokius metimus. Nepavyksta jam to padaryti. Gali padėkoti Nikolai Akeliai, pelniusiam 2 taškus ir žengusiam į 2-ženklę pelnytų taškų zoną. Kitoje aikštės pusėje vėl netikslus metimas, bando greitinti žaidimą komandos. Tai, ką darė pirmajame rungtynių kelinį ir tai, ką darė sėkmingai. Bet čia to greitesnio žaidimo rezultato gali tekti palaukti. Nuostabus Bortolani epizodas. Na ir Trevizas yra priekyje. Sakyčiau, labai apmaudžiai Trevizo krepšininkai prarado tas pirmaujančias pozicijas. Čia nuostabus šansas vėlgi lieka neišnaudotas. Dvitaškių pataikymo procentas sumažėjęs lyginant su tuo, kas buvo tiek pirmajame kelinį, tiek antrojo kelinio vidury. Dar kartelį. Bartolanio prasiveržimas labai aktyvus yra Jordanas Bartolanis. Ir Simsas gauna bloką, kas yra pakankamai retas atvejis. Henris Simsas šiandien 8 pelnyti taškai, 4 atkovoti kamuoliai. Už jį geriau žaidžia tik Nikola Akelė, pelnęs 11 taškų ir atkovojęs 6 kamuolius. Tomui Dimšai kol kas metimai šį vakarą nekrenta. Jis pataikė 2 dvitaškius iš 4 ir prametė visus 3 tritaškius. Nepaisant to, kad tie tritaškiai tikrai nebuvo sudėtingi. Vienas taip buvo išmestas iš gerokai toliau. Bet reikia pripažinti, kad visais atvejais tie metimai buvo išmetami, turint pakankamai daug laisvės. Pavyksta dabar labai gerai įžaisti kamuolį ir pavyksta
vėl sugrįžti pirmaujančias pozicijas, kitoje aikštės pusėje po sėkmingų baudos metimų į priekį buvo įsiveržusi aikštės šeimininkų komanda. Na, jeigu būtų intriga, be jokios abejonės būtų smagiau, čia atkovotas kamuolys po varžovų krepšiu ir dar viena pražanga ir dar du baudų metimai. Pavyksta ir vėl pataikyti. Visos keturios baudos trečiajame kelinyje pasiekė tikslą, na ir atkreipkite dėmesį, kaip stipriai skiriasi pačių išmestų baudų skaičius, čia labai labai užtikrinta ir graži ataka, dėjimu iš viršaus Simsas toliau dominuoja. Trečiajame kelinyje jau turbūt kokius 4 ar 5 kartus keitėsi pirmaujantį komandą. Čia dar vienas toks kartas po Toto Forėjaus tolimo metimo. 2 tritaškius yra pataikęs Forėjus iš tų 3 pataikytų komandos tolimų metimo. Dimšos perdavimas į kraštą, lygiai toks pat atsakymas. Ir jeigu dar maža yra kartų, kai pirmaujantį komandą keičiasi, prašom, jums Tomas Dimša ir Jordanas Bortolanis labai lengvai suteikia galimybę padidinti šį skaičių. Įsirašytas rezultatyvus perdavimas į Dimšos sąskaitą, beje, trečiasis kelinys vėl yra skirtas atakai kelinys, o ne gynybai. Ir trečiajame kelinyje vėl taškai renkasi pakankamai greitai. Toks krepšinis yra žymiai malonesnis akiai, dar vienas tolimas bandymas, sakyčiau, kad dabar pergudravo pats save Bortolanis. Na, abi komandos, o, gražus epizodas, abi komandos meta labai prastai tolimus metimus, nepaisant to, jos abi žaidžia rezultatyvų krepšinį. Visų pirma, tai lemia didelis greitis. Čia iš vidutinio nuotolio netikslus bandymas. Nepavyksta sumažinti atsilikimo ir vėl šansas aikštės šeimininkų komandai. Klysta lygioje vietoje Jonathanas Williamsas. Jonathanas Williamsas yra pelnęs 13 taškų, atkovojęs 5 kamuolius. Visa aikštės šeimininkų komanda šią akimirką yra atlikusi tik 5 rezultatyvius perdavimus. Ir tai yra pernelyg prastas rezultatas. Tomas Dimša 6 taškai, 3 rezultatyvus perdavimai. Visus 6 taškus Dimša pelnė per pirmąjį rungtynių kėlinį. O po to praktiškai net galimybės išmesti kamuolio į krepšį neturėjo. Dabar Dimšai atiduodamas perdavimas ir pavyksta Tomui pagaliau pavyksta padidinti savo taškų skaičių ir pavyksta vėl iki minimumo sumažinti atsilikimą. Dabar 3 gynėsi prieš 1 Karolaina Trevizo atstovai ir be pražangos nesugebėjo apsiginti. Dar vienas tolimas bandymas ir vėl 3 taškai. Atrodo, kad atrado
savo taiklę rankį krepšininką aikštės šeimininkai. Toto Forėjus 3 iš 4 tolimi metimai. Visa likusi komandos dalis yra pataikiusi 1 iš 10. Šansas vėl truputėlį padidinti pranašumą. Toks lipimas į medį gavosi dabar. Pražanga Dimšai. Tomas Dimša nesugeba susitvarkyti be pražangos. Ir tai reiškia, kad netgi dar blogiau, tai reiškia, kad bus metami du baudų metimai. Penktoji komandinė pražanga, kurią padarė Tomas Dimša. O Jonathanas Williamsas nepataiko nuo baudų linijos. Nepataiko abu kartus. Tai yra pernelyg didelė prabanga. Įvertinus tai, kad dar net ne ketvirtasis kelinys. Vėl klysta Trevizas į kontrataką, bėga ir nuostabiai ataką užbaigia aikštės šeimininkai, didindami savo pranašumą jau iki 6 taškų. Minutės pertraukėlė, nuostabi atkarpa, trečiasis kelinys yra turbūt kad gražiausias šiose rungtynėse ir nuo to be jokios abejonės mums yra tik smagiau. Neišvengiamai reikėjo minutės pertraukėlės Treviso ekipai, kuri pateko į dar vieną duobę. Ir vėl 6 taškų deficitas prieš varžovus. Aišku, nėra didelis tas deficitas, bet, kaip sakant, žaidimas nebeina. O kada žaidimas nebeina, tada yra labai labai sudėtinga be minutės pertraukėlės vėl padaryti taip, kad ta žaidimas ir vėl eitų. Netikslus metimas ir ima kamuolį po varžovų krepšių gynėjas. Šiaip stengiasi ir toliau aktyvus būti Jordanas Bortolani. Po minutės pertraukėlės ant suolo sėdo Tomas Dimša. Ir čia be pražangos išmuštas kamuolys. 2 minutės yra likusios užbaigti trečiąjį rungtynių kėlinį. Ir čia pražanga yra fiksuojama. Turėjo taip būti, vėl kažkiek chaoso yra rungtynėse. Du baudų metimai. Šiaip net truputėlį keista, kad tiek klystant svečių komandai, ji kol kas turi tik 4 taškų deficitą. Tai
Tai reiškia, kad galimybė išsigelbėti šiuose rungtynėse vis dar visiškai egzistuoja. Dar kartelį priminsiu, jog Trevizas šį sezoną pradėjo 2 pergalėmis, po to buvo 2 pralaimėjimai. Trentinas pradėjo 2 pralaimėjimais, po to buvo 2 pergalės. Na ir čia tas 5 kartas, kai kažkuri iš komandų laimės 3 kart, o kažkuri iš komandų patirs 3-ąją nesėkmę. Vėl sugeba apsiginti Trevizas ir kaip rezultatyviai prasidėjo 3-asis kėlinys, taip dabar tas rezultatyvumas vėl yra sumažėjęs. Reikia pataikyti tokius metimus, nepavyksta to padaryti, dar ir papildoma galimybė buvo, bet ir papildoma galimybė nepasinaudoja svečių komanda, kontrataka ir vėl klaida. Klysta abi komandos 2-1, koks sprendimas? Neteisingą sprendimą priima visų pirma Deveinas Raselas, jis privalėjo dabar dalintis kamuoliu su komandos draugu. Mikalas Sokolovskis laukė to kamuolio, tačiau taip ir nesulaukė. Minutės pertraukėlė iki 3-ojo kėlinio pabaigos 55 sekundės. Sekundės užbaigti 3-ąjį rungtynių kėlinį. Na ir 2 baudų metimais galimybė vėl priartėti prie varžovų iki 1 metimo. Tam reikalingos taiklios baudos. Bent pirmuoju atveju to nėra. Vieną baudos metimą pavyko pataikyti, taip kad 52-55 tokie skaičiai turėtų būti švieslentėje ir sugeba perimti kamuolį dabar Trevizo atstovai, šansas arba panaikinti deficitą arba sugrįžti iki minimumo. Čia metimas iš toli netikslus, atkovotas kamuolys ir dar 2 baudų metimai. Kėlinio pabaiga vėl truputėlį geriau žaidžia svečių komanda. Labai jau tai šoko Nikola Akele. Jis yra pretendentas į 2 dublį šiose rungtynėse. 11 taškų 7 atkovoti kamuoliai ir kol kas dar nemesta ne viena bauda. Pirmuoju mėginimu pavyksta jam pataikyti. Minus 2 žiūrint iš Tomo Dimšos atstovaujamos komandos pozicijų. Tomas beje yra sugrįžęs į aikštę. Pavyksta ir antrasis metimas. 80% tikslumų meta baudas svečių komanda. Na, ir iki kelnio pabaigos gali nesiskirti su kamuoliu Trentino atstovai. Sudėtingai ir netgi labai sudėtingai atliekamas metimas. Tomas Dimša prisideda prie to, po to dar atkovoja kamuolį ir po 3 kelinių 1 taško skirtumo priekyje yra aikštės šeimininkų komanda. Thank you.
Grįžtame į ketvirtąjį kėlinį. Trečiasis vėlgi prasidėjo labai labai aktyviai, labai rezultatyviai, labai įdomiai. Bet antroji pusė buvo tokia, kur taškai nebesirinko taip greitai. Na ir pasibaigus trečiajam kėliniui, kaip ir pasibaigus antrajam kėliniui, vieno taško persvarą turi aikštės šeimininkai. Klysta dabar jie puolime, į greitą puolimą pabandė pereiti Treviso atstovai, taškai pelnyti negreitame puolime, bet svarbiausia, kad jie yra pelnyti. Aronas Džonsas senokai nebuvo Arono aikštėje. Jis šiandien yra sužaidęs tik 7 minutes. Ir beje, pirmieji šio krepšininko taškai pelnyti tuo dėjimu iš viršaus. Tikrai senokai priekyje nebuvo Treviso komanda, o dabar yra. Iki galo. Nerezultatyvus išpolis. Vienas iš aikštės šeimininkų žaidėjų vis dar ant parketo. Čia per plauką nuo klaidos. Užtat išprovokuota pražanga Sandersui. Negali tuo patikėti 13-asis Trentino komandos numeris. Dar kartelė. Nu, labai sunkiai, bent jau iš šios kameros išvelgiamas taisyklių pažeidimas. Jeigu kažkuriai komandai pakristų tolimi, čia labai sudėtingas metimas, jeigu kažkuriai pakristų tolimi metimai, nors truputėlį geriau, labai tikėtina, kad ta komanda šiandien laimėtų rungtynes. Vat ant mano žodžių, tritaškį pataiko aikštės šeimininkų 14-asis numeris Andrėja Mecenotė. Pirmieji šio krepšininko taškai. Na ir 2 taškų Trentino pranašumas. Bandymas atsakyti tuo pačiu, pavyksta tą padaryti ir Deveinui Raselui. Deveinas Raselas taip pat pataiko pirmąjį tritaškį, jo sąskaitoje 6 taškai šiame mače. Vėl keičiasi pirmaujančios komandos trečiojo kėlinio pradžioje. Ta pirmaujanti komanda keitėsi labai daug kartų. Čia iš tolimos distancijos Bradfordas visiškai laisvas atakuoja iš toli ir nepataiko metimo, kuris neabejotinai situacija būtų pakreipęs į savo pusę. Dar vienas bandymas. Leidžia mesti varžovai iš tolimos distancijos. Saundersas neklysta ir Saundersas vėl suteikia 2 taškų pranašumą savo komandai. Tai yra pirmasis ir Saunderso tolimas šūvis. Iki 30% didėja Trentino komandos taiklumas metant tolimus metimus. Na, o čia visiškai vienas Deveinas Raselas sprendžia klausimus. Rizikingas buvo jo prasiveržimas prieš gerokai aukštesnį varžovą. Rizika šį kartą pasiteisino. Saundersas norėtų, kad būtų fiksuojamas dvigubo varimo taisyklių pažeidimas. Teisėjai to nepadarė, bet po to užfiksuoja pražangą Jonathanui Williamsui. Williamsas iki šiol išlieka rezultatyviausias komandos žaidėjas. Jo sąskaitoje 13 taškų 6 atkovoti kamuoliai. Svečių ekipoje su 12 taškų
ir keturiais, ai ne, atsiprašau, su 13 taškų ir 7 atkovotais kamuoliais. Rezultatyviausias ir naudingiausias yra Nikola Akelė. Čia netikslus šūvis, na, kaip nepavyksta pataikyti metimo. Čia iki galo ir netikslus mėginimas. Atrodytų galimybės susikūrimos idealiausios, kokios tik galėtų būti. Bet kol metimai nekrenta, aišku, kažką padaryti yra sudėtinga. Sokolovskis įžengė į dviženklių pelnytų taškų zoną, jo sąskaitoje 10 taškų, 63-61. Kitoje aikštės pusėje klaida ir po klaidos dar kartelį pažeidžia taisyklės Williamsas. Antroji jo asmeninė nuobauda. Ar tokioje situacijoje šiek tiek, sakyčiau, netgi rizikavo užsidirbti nesportinę pražangą šis krepšininkas? Au, jeigu dabar būtų pavykę įkrauti iš viršaus, būtų tiesiog fantastika. Pavyko išsaugoti kamuolį. Dar kartelį vienas pats individualiais veiksmais. Deveinas Raselas didina komandos pranašumą iki 4 taškų. Man atrodo, kad paskutinį kartą tokį pranašumą Trevizas turėjo dar tik antrajame kelinį. Iki šių rungtynių pabaigos, kiek daugiau nei 5 minutės, dabar minutės per traukėlę. Neišvengiamai minutės pertraukėlės jau reikėjo Trentino ekipai, kuri kurį laiką buvo sustojusi. Dabar pavyksta pelnyti 2 taškus. Rungtynių kulminacija artėja kiekvieną akimirką. Na, tiesa, ne faktas, kad ties tuo ketvirtuoju kėlinio užsibaigs šį dvikovą. 5 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Dar vienas blokas atakuojant iš tolimos distancijos. Norėjo greičiau, gavosi ne taip greitai, bet gavosi labai gerai. Po minutės pertraukėlės 5-0. Toto Forėjus, 4. Tomas šio krepšininko metimas iš 6 bandymų šio vakaro rungtynėse ir vėl pasikeitusi kardinaliai situacija. Nuo minutės pertraukėlės prabėgo jau minutė, tai reiškia, kad 1 minutė yra likę mažiau, likę žaisčia į savo krepšį įsimeta Diego Flakadoris. Na ir tokiu atveju taškai bus įskaityti, taškai turėtų būti įskaityti svečių komandos kapitonui. Trevizo ekipa yra priekyje 67-66 ir pražanga dar buvo užfiksuota. Aaronui Džonsui yra įrašomi tie 2 taškai.
Ir du taškus pelnė, dar turėjo galimybę dar du pelnyti svečiai. Be jokios abejonės, vienoje atakoje pelnius keturis taškus gali labai stipriai pagerinti savo visą situaciją. To padaryti nepavyko, čia metimas iš vidutinio nuotolio netikslus, atkovoja kamuolį Mikalas Sokolovskis. Trečiasis šio krepšininko atkovotas kamuolys. Viso labo vieno taško skirtumas rungtynėse, kuriuose jau mažiau negu 4 minutės. Na ir kur kas geresnė gynyba, dabar tokio greito žaidimo demonstruoti jau nepavyksta. Reikia atakuoti ir dar kartelį Aaronas Džonsas. Jis šį vakarą yra pelnęs 6 taškus, visus juos ketvirtajame susitikimo kelinyje. Solidu. 4-0, dabar atkarpa jau laimi svečiai iš Trevizo. Kai minėjau artėjančią rungtynių kulminaciją, atrodo, kad ji jau labai labai arti, no, negalima leisti mesti žaidėjui, kuris prieš tai jau buvo pataikęs 4 tolimus metimus. Toto Farėjus šiandien pelnė 15 taškų, vidutiniškai tik po 6 taškus iki šių rungtynių rinko Farėjus, čia be pražangos apsigina prieš Tomą Dimšą varžovai į greitą polimą bėga, tačiau taškų pelnyti nesugeba Trentino atstovai, papildomas šansas jiems. Štai jums ir ta rungtynių kulminacija. Dar vienas metimas iš toli netikslus bandymas. Išskyrus Totą Farėjų kitiems pataikyti tritaškius sekasi labai labai sunkiai. Dimša. Būtent jis pirmasis buvo su kamuliu, dabar Tomas iš tolimos distancijos netikslus. Jo bandymas 0 iš 4, kalbant apie tolimus, netgi 0 iš 5, kalbant apie tolimus šuvius. 6-9, 6-9. Taškų nėra, yra pražanga, nors lyg ir buvo uždarytas dabar į dėžutę. Trentino komandos atstovas, tačiau pavyksta jam išprovokuoti Sokolovskio pražangą. Na, o čia dar kartelį tas epizodas, kai Toto pataikė iš tolimos distancijos. Ir tas momentas, kai prie baudų metimo linijos siunčiamas Jordanas Carolinas. Senokai nebuvo pelnęs taškų jis. Pakankamai aktyvus pirmajame rungtynių kelinyje. 8-9 taškai jo sąskaitoje. 71-69. Tik 2 minutės iki šių karštų rungtynių pabaigos. Dimša. Nepavykęs perdavimas taip, kaip norėjusi. Bet galiausiai gavosi ne viskas tai blogai. Viena minutė 50 sekundžių. Dar vienas Dimšos bandymas ir po 5 netaiklių tolimų metimų. Tomas Dimša. 6-uoju pelnė savo 11-ąjį tašką ir dar kartelį išvedė komandą į priekį. Nesvietiškai svarbus Tomo Dimšos pataikytas metimas, čia kitoje aikštės pusėje nerezultatyvi aikštės šeimininko ataka. Net du kartus turėjo šansą Trentinas, abiem kartais tuo šansu nepasinaudojo. Čia gali būti peržiūra, pažiūrėkim, kaip čia viskas vyko. Peržiūra dėl to, kam atiteks kamuolys. Labai gali būti, kad Nikola Akelė buvo tas krepšininkas, kuris prilietė kamuolį prieš jam paliekant aikštę. Dar kartelį matėme ir Tomo Dimšos labai labai svarbų tolimą šūvį. Šiandien tik 6 iš 22 yra pataikę
Trevizo atstovai Trentino 8 iš 23. Nu, vėl iš jo pakartojimo labai labai sunku įvertinti. Ne. Atrodo, kad teisėjam nebuvo taip sunku įvertinti. Jie tik patvirtino tą sprendimą, kuris buvo priimtas prieš tai. Treviso komanda, turėdama vieno taško pranašumą, dabar turi ir kamuolį savo rankose. Tomas Dimša. Jo perdavimas į pusiau kraštą ir netikslus bandymas. Aronas Džonsas atkovoja kamuolį. Ketvirtojo kėlinio herojus, sakyčiau taip. Jis per tris kėlinius buvo sužaidęs tik 7 minutes ir nebuvo pelnęs nei taško. Dabar jo sąskaitoje 6 taškai, 4 atkovoti kamuoliai ir galimybė padidinti skirtumą. Labai, labai svarbus baudų metimai. Pavyksta pirmuoju padidinti persvarą. 7. taškas. Ir 2. mėginimas. Nepataiko antruoju Treviso komandos aukšta ūgis. Kitoje aikštės pusėje nieko nelaukdamas iš toli netaikliai atakuoja dabar Cameronas Reynoldsas. Aišku, jei kamuolys būtų įkritęs į krepšį, būtų galima kalbėti vienaip, tačiau jis neįkrito. Mažiau nei 1 minutė iki šių rungtynių ketvirtojo kėlinio pabaigos. Dar vienas bandymas iš toli nuo lentos, kamuolys krinta į krepšį. Čia kitaip nei sėkmė nepavadinsi šio Sokolovskio metimo, bet tas metimas didina komandos persvarą iki 5 taškų. 38 sekundės likusios užbaigti rungtynes, minutės pertraukėlė. Michalas Sokolovskis labai keistu būdu sugebėjo pataikyti tolimą metimą ir tokiu būdu jis padidino komandos persvarą iki 5 taškų. Tiesiog privaloma dabar rezultatyvi ataka aikštės šeimininkams, jiems netgi problema buvo įsimest kamuolį. Dar vienas didžiulis privalumas svečių pusėje, tik 2 komandinės pražangos. Nespėja jie prasižengti, 2 taškai yra pelnyti. Nu, dabar prasižengti reikia, keista, kad neiškart tą daro aikštės šeimininkų komanda. 24 sekundės užbaigti šias rungtynes. Nu, dar sakykime, užbaigti 4. kėlinį. Čia sudeginę daugiau kaip 10 sekundžių sugebėjo sumažinti atsilikimą Trentino Dolomiti atstovai. Netaiklus baudos metimas. Va taip va. Deveinas Raselas. Šiandien baudų metė tikrai daug. Pataikė 4 iš 6. Nu, kada komanda skiria daugiau taškų nei galima pelnyti vienu metimu, tai be jokios abejonės jau yra svarbus momentas.
O reiktų greičiau kurti ataką Trentino krepšininkams, jiems nepavyksta kol kas nieko, štai labai labai logiška ir labai teisinga pražanga, 14 sekundžių ištirpo, arba kitaip tariant jų liko 10, tai yra tik ketvirtoji, atsiprašau, trečioji Trevizo ekipos nuobauda ketvirtajame kelinyje. Na ir vėl uždarytas į kampą Dimša. O, Tomas Dimša darė viską, kad net neišmestų kamulio dabar jo tiesioginis oponentas, tačiau Diego Flakadori sugeba pataikyti nesuvokiamo sunkumo tolimą metimą. Komandas skiria vienas taškas, ne, du taškai, tai turbūt buvo užminta tritaškio linija, 75-77. Diego Flakadoris labai labai sudėtingų būdų sumažino komandos deficitą iki 2 taškų. Paskutinės 5 sekundės reiktų išsimesti kamuolį. Dimša dabar su juo ir pražanga pakankamai greit sugeba pažeisti taisyklės aikštės šeimininkai. Tomui Dimšai reikia sumesti abi baudas ir... Na ir rungtynės bus išspręstos. Nu, bent vienas netikslus metimas gali pridaryti problemų. Pataiko Tomas Dimša pirmojų bandymų. Jo 12 taškas. 78-75. 3,8 dalis. Tomas Dimša premeta antrąjį metimą, tačiau su kamuoliu bus svečių komanda. Tai irgi jiems yra labai gerai. 2 sekundės yra likusios, 3 taškų skirtumas. Net jeigu perimtų kamuolį dabar aikštės šeimininkai, jie privalėtų viską padaryti taip greitai, kad nežinau, ar tai yra įmanoma. Ne taip paprasta dar įsimest kamuolį, čia pražanga. 1,2 sekundės dalis lieka iki šių rungtynių pabaigos. Ir akivaizdu, kad supranta Emanuelė Molinas, Trentino Dolomiti komandos treneris, kad šį vakarą bus patirtas trečias pralaimėjimas. Net jeigu abu kart būtų dabar prametęs Nikola Akelę, tiek nieko nebebūtų padarę aikštės šeimininkai, nes kol tu pagautum kamuolį, tu tiesiog per tą sekundę nespėtum jo išsimesti. Čia pataikytas vienas iš 2 metimų, antrasis nėra tikslus, bet tai nieko nekeičia. Per sekundę 4 taškų panaikinti yra neįmanoma. O aišku, vertėtų neprasižengti
svečiams. Šiame metimas susirena, jis netikslus 79-75 galutinis šios dvikovos rezultatas. Sveikinimai Tomui Dimšai, kuris šiandien pelnė 12 taškų, o jo komanda iškovojo trečiąją sezono pergalę. Viskas šiose rungtynėse, ačiū visiems buvusiems kartu.